labas vakaras. Gaila pralaimėti rungtynės, pralaimėti namie, pralaimėti po pratesimo, kur momentais atrodo, kad kažkur tai yra ta situacija, kai galim užsikabinti, bet kažkokia neišprovokuota klaida, kažkur Šiaulių išprovokuota klaida ir vėl mes besivijančių vaidmenyje keli kamuliai, šiaip apie kamulius, tai tikrai nuo šiandien lipom be proto. Ta prasme, už tą galiu girti tikrai, ten tiek pasiim polime kamuliu, tai fantastika. Bet lemiamose atakose mes jų nepasiėmėm. Ir tai kainavo pergalę. Tai tiek. Apie pat pratesimo kalbant, tokie atrodo ramesni gal šiek tiek iš Šiaulių krepšininkai, kaip jūsų akim, ko pritrūko ten pratesimo? Ne, Šiauliai labai gerai pasinaudojo mūsų silpnybėm, o mes jų ne. Tai turim pripažinti, kad pergudravo mūsų Šiauliai. Kaip tos vidurio polėjo paieškos? Ieškom. Ne mes vieni ieškom. Ir Šiauliai, kiek žinau, ieško. Tai normalu, kad ta rinka, tie, žinot, kai būna įžaidėjęs ir penktas numeris, labai svarbu ir taip toliau. Bet tikimės, kuo greičiau, nes matom, kad nors ir kamulius laimim paskutintų metų, bet tai pergalių neatneša ir to didelio žmogaus baudos aikštelį reikia, kad galėtum pasinaudoti išsikeitimu, kad nereikėtų vien Girardui Arebo stebekų mėtyti, kad galėtų kamuolys į baudos aikštelę nueiti. Tai kad atsirastų kažkiek įvairiapusiškesnio žaidimo. Nu ką, šiandien taip turi būti atvaras, nu, pasimėtėm biškį, taip išėjom šiandien. Taip sakyčiau, ganėtinai lengvokai žaidėm savo. Tas rodo, nežinau, ar esu matęs tokį skaičių, 28 offense reboundai. 14 po pirmos vadinas ir 14 po antros pusės. Per pratesimą nei vieno. Tai, nu va, ir parodo, kaip mes šiandien buvom susikaupę, kaip iš šitas rungtynės atėjom. Nors, nu, atėjom, tai ten reikia pripažinti, atėjom septynėse plus Čižas pasijungė su viena treniruotė. Vakar tiesiai atvažiavo ir du mūsų jaunieji vyrai, kuriems dar reikia įrodyti ir nacionaliniai lygoj, kurie ten gerai juda, viskas neblogai, bet tai dar jiems prieš akis tas LKL'as. Tai va, tai kažkaip tai galvoti, kad mes čia kažkuo stipresni už Kėdainius išvykoj, nu, buvo didžiulė klaida. Tai va, taip va ir žaidėm. Aš nežinau, kiek šiandien keitėsi kartų ten tas pirmaujantis ir visa kita. Liktai ramu, liktai papirmaujam ir vis tas kamuolys atkovotas ir kartojam arba trajeką gaunam. Neįtikėtina, bet čia sakau, čia galvos koncentracija. Kažkaip nenorėjau šiandien rėkti ten, klikauti, nes patausojau sveikatą. Jerry Blakes'o šiandien labai geros rungtynės, 26 taškai. Kiek dar svarbesnis tas jo vaidmo polime dabar iškritus šakoje? Tai svarbus, jis vienas iš mūsų lyderių. Tikrai taip, bet na, reikia pripažinti, nu, tuos 108 taškus, nu, jis 26, dar 80 hebrytė kiti įmetė. Tai ta prasme, yra komanda. Aš tą komandą jaučiu, jau matau, kada mes ten norim, darom ir kai mes biškai tą tokią lengvą vieną kojytę, tai šiandien atsakau tą tokią. Aš nesakau, kad Kėdainiai ten galbūt ten žudėsi, bet nu, iš mūsų pusės nebuvo tos mirties dėl rungtynių, turi būti atviras. Treneris nenuteikė, aš kaltas, bet pergalę pasiekė. Tai yra svarbu, mes kontroliavom, tai labai svarbu, kaip mes išėjom į pratesimą. Nu, visiškai kitokie, ta prasme, ramiai, nebeperskubėjom kažkokių kvailų ten tų sprendimų, kas pirmoji pusėje buvo, nu, kur mes nedarydavom, sakykime. Toks buvo žingsnis dėtas atgal, bet pamačiau, kad per pratesimą ta komanda yra tokia pati, kokia buvo anksčiau, tai viskas su jais gerai. Aišku, vėlgi tikom penkies ir praradom Čižą, praradom Jogėlą, tai, nu, taip atsisuki tą suolą per grajų ir taip žiūri, nu, gali keisti Kupša ant dovio vieną poziciją, tai taip, neįtikėtum. Bet nu ką, nu žaidžiam, kol kas viskas neblogai gaunasi, bet žiūrim penktą numerį,
čia ta viešoje erdvėje išėjus informacija buvo, kad tarsi mes atleidom, kažkas tai taip gal paminėjo, neatsimenu, kad mes tarsi Achmedą, ne, mes jo norėjom jį pasilikti, bet jisai vis dėlto žmogus, kur įsivaizdavo, kad vis dėlto jisai ten gaus daugiau minučių, daugiau laisvės galbūt ir galės save labiau išreikšti ir pasirodyti arčiau esantiem NBA agentam. Mes sėdėjom, ramiai šnekėjom, gerai išsiskyrėm, geras vyras, kaip draugai visi ir jam palinkėjom tikrai pasiektą savo svajonę. Bet tai va, tai galbūt taip ir įvyks, nes čia per didelė prabanga buvo jį mokinant aukoti tas minutės, nu, ta prasme, jam duoti dirbtinai tas minutės. Nu, toks, aš niekada nebuvau to šalininkas, vien todėl sakau, nu, nepyk, bet aš tau dirbtinai neduosiu, nes mums reikia kautis šiais metais, tai ypatingai. Kiekvieną minutę, kiekviena situacija yra svarbi, tai kaip ir nelabai taip gavosi, o jam nemažai dar daug ką reikia išmokti, ypatingai europietiškame krepšinėje. Tai va, tai o penktos pozicijos, žinau, kad nemažai komandų žiūrinėjasi dar ir tie patys Kėdainiai, tai nu, tikrai sudėtinga situacija, nelengva, nu, bet kažką tai žiūrėsim. Neforsuosim, bet ko neimsim. Sezonas ilgas, tai, bet jo, rinkoje esam, ieškam. Apie Achmedą dar kažkiek prieš sezoną jūsų buvo žodžiai, kad tai gal net kaip kažkoks savotiškas projektas Šiaulių komandos, kiek netikėtas ar gal net nemalonu, sakykim, tas... Ne, tai nebuvo tai, kad nemalonu, tai buvo tiesiog realu, nes buvo opcija sutarty, kad po 2 mėnesių, vadinasi, sprendžiam abi pusės. Ar mes pasiliekam ir ar jisai pasilieka. Tai, nu, sakykim, tai jo buvo priimtas sprendimas asmeninis ir agentūra, agentai sakė, tu čia tobulėk, matom, kaip tu tobulėjai, kaip judi į priekį, bet, na, jam sakau, kaip jaunam vyrukui atrodo, kad ten jam bus paprasčiau. Juolap aišku, jam čia yra konkurencijoje mažiau minučių, 40 minučių, ne 48, reikia irgi pripažinti tą. Mindaugas Kupšas jo pozicijoje yra, kur tikrai nu, solidus žmogus, kur jam irgi nėra lengva nukonkuruoti, būdant 20-mečių, 33-4 metų žmogų. Tai aš manau, kad jo sprendimas toks buvo pakankamai, na, kaip ir galbūt net ir protingas. Tai aš sakau, ten mes tikrai pasikalbėjom atvirais, sakau, gerai, judėk savo svajonės link, bet taip, mums tai yra trukdis, tai mums sutrukdymas, ritmo, atletiškumo praradimas, vat, galbūt ir šiandien tų kamuolių būtų jisai susirinkęs daugiau, šiandien būtų gavęs gal ir minučių daugiau, bet na, vat, yra kaip yra, turim kentėti. Pabaigai dar apie Vytenį Čižauską, debiutas, aišku, įvertint sunku, sakė, tik vieną treniruotę turėjo, bet šiaip bendrai, ko labiausiai norit, ką jis duotų komandai? Ne, puikus debiutas, aš taip sakyčiau, gal taip po vienos treniruotės, tai sakyčiau, labai geras įsiliejimas, nes, na, labai jaučiasi pasitas mentalas į žaidėjo, nu, ta prasme, jis tikras į žaidėjas, jis turi taip nuramina komandą, tą ritmą kaitalio, ritmą gaudo komandos labai gerai, kur, sakykime, dar, nu, Mariju su Džeriu, jie biškai paleidžia tas vadžias arba taip užskubina komandą kartais bereikalingai, iš ko gaunasi klaidos ir nesukontroliuojama priešininkų. Tai va, tai Čižas yra labai gerai, ta opcija, ta kur, tik aišku, nu, tai labai, labai dar trūksa vieno gynėjo ir aišku to centro, tai būtumėm vėl komanda ritme ir, bet, nu, sakau, vėlgi, tai aš jo patenkintas. Čižausku tikrai ateimu, nes nu, prieš tai žinojau, mačiau ne vieni metai stebėtas, galų galia Žalgirio sistemos žmogus, kažkada vienas talentingiausių buvęs. Taip, galbūt kažkur jam ten nepavyko kai kas gyvenime, bet dabar jisai dirba, jokių klausimų, užsivedęs, čia kontaktuoja su manim, nu, man gera tiesiog va, tas ta bendrystė, iškart darbas, nes iškart jaučiu, kad turiu aikštelėje dešinę ranką iš karto. Aš nesakau, kad Marius ar Džeris nedaro to, bet čia jaučiasi, na, kitokio stiliaus žaidėjas. To, ko mums aišku ir trūko.